Gerai, tai šitą frazę mes paliekam. Nu, to ir pradėkim. Gerbėmėjai, rimėjai. Šiandieną šioje studijoje turim du džentlmenus, kurių vardai yra Valdas Benkunskas ir Adomas Bužinskas. Vienas iš jų netrukus tikėtina taps Vilniaus meru, kitas tikėtina Vilniaus meru netaps niekada, bet jis užtat yra buvęs irkluotojas, o buvusių nebūna, ar taip, Adomai? Tikrai taip. Ir tu čia kaip ir neplanavai sėdėti, bet aš pasakau, kule, ne, taigi tu esi Valdo dešinioji ranka ir turėsi kažkokių replikų turbūt. Ne? Viską Valdas pasakys, ką nors teisingai ir geriau, tu leptelsi, ką nors, visi pamatys, kas yra negerai visas. Kad jam pakenkt prieš rinkimą. Taip, taip. Valdai, mes čia ilgai nekalbėsim dėl to, kad aš tikiu, kad tu jau prikalbėjęs daug visur ir aš turėsiu tau specifinių klausimų ir matyti iš jų išsirutulios gal ir specifiniai subklausimai. Valdai, tu esi vicemeras šiandien. Taip. Savivaldybė čia neseniai driokstelėjo dalyką. Vėl pademonstravo, kad savivaldybė visiškai nesupranta, kaip reikia kovoti su vandalizmu. Ir vėl catskinasi, vėl flirtuoja su vandalais, vėl pažymėdama, kad gerbiami vandalai, taip nesakė, bet taip yra. Vilniuje, žinokit, mes turim keletą vietų, kur galit vandalizuoti savo sočiai. Ir taip savivaldybė parodo įlinį kartą, kad jį nesupranta, kad legalios sienos nesumažina grafiti vandalizmą, tai tik padidina, ką įrodo pasaulinė kriminalinė praktika. Kur buvai tu tuo metu? Buvau savivaldybėje, bet tai yra, kaip čia pasakyti, testinumas tos politikos, kuri vykdoma 8 metus. Mhm. Ir gaila, kad iš tų pamokų neišmokstam. Bet gera žinia tai, kad už mėnesio mes galėsime naują politiką dėkti ir aš tikiuosi, kad aš galėsiu savo politiką šitoj temai pademonstruoti, nors mano požiūris šitoj vietoje yra visiškai kitoks. Čia turi būti nulinė tolerancija ir mes su vandalais, kurie teplioja ir darko miestą, kovosim be jokių kompromisų. Absolutely. Tai turim aišku planą, turim pasaulinę praktiką, ką reikia daryti, ko negalim daryti. Tokie legalių sienų na, skatinimai, akivaizdu, kad jie bus pabaigti. Labai. Ir iš esmės mes na, ir žmogiškų, ir finansinių resursų šitai temai skirsime daug daugiau. Nes man pačiam, kaip nu, tam tikram estetui, jeigu galim tai pavadinti, pirmas dalykas nuvykus į kitą miestą, išvažiavus iš oro uosto, apie miestą įspūdį susidarant yra taip, kaip atrodo vat, visos tos infrastruktūros objektai, viadukai, keliai ir panašiai. Tai jeigu tu matai, kad yra viskas nutepliota, išpaišyta, galėjau daryti įspūdį, kad nu, miestas prižiūrimas yra nepakankamai. Bet šitoje vietoje mes turim labai aiškiai išaiškinti, kad nu, aš tikiuosi, tu nesi prieš tuos didelius suderintus legalius piešinius, kurie yra iš tikrųjų gražus, kaip Ukrainietė ant buvusio Maskvos namų, ar daugybė kitų objektų, žydiškasis Vilnius. Ne, tai čia yra visiškai skirtingi visiškai dalykai. Skirtingi dalykai, absoliučiai. Tai gatvės kultūra yra remtina, yra gatvės menas yra palaikomas, bet tai yra visiškai kitas dalykas negu vandalizmas ir naktinis tepliojimas ant mūsų pastatų ir kitų objektų. Dažnai gali sakyti kas nors, o jeigu suteikiamos legalios sienos, tai gaunasi, kad jie dirba, vadinkim, dirba legaliai ir čia tada tas žmogus būtų teisus. Bet pats faktas, kad suteikiamos jiems sienos tikintis, kad sumažins, kad jie mažiau terlios, taigi čia yra, reikia kartoti ir kartoti. Kriminalinė praktika rodo, kad tai neveikia, tik dar atvirkščiai. Gerai, apdeitai kokie valdai. Prognozės, čia buvo keletas visokių apklausų ir skirtingos partijos skirtingai tas apklausas ir užsakė ir matė. Kokie tavo dabar šansai yra? Na, tai jau tiek laiko liko iki rinkimų, kad čia jau žiūrėti į apklausas ir prognozės yra nebeverta. Mes padarėme, man atrodo, tikrai gerą darbą. Turėjom intensyvius daugiau negu 5 mėnesius rinkimų kampanijos ir man atrodo, kad mes na, pagrindinį žinutę vilniečiam sugebėjom. Mhm. Pateikti. Mūsų žinutė su komanda buvo labai aiški, kad Vilniui reikia mero, kuris nebūtų nukreiptas į savo asmeninį PR, nebūtų nukreiptas jo dėmesys į kamerų objektyvus ir fotoaparatus, bet darytų realius darbus, kuriuos reikia miestui padaryti. Tai Vilnius turi būti patogus miestas mūsų gyventojams. Higiena, kuri turėjo būti vakar padaryta, jinai turi būti daroma nedelsiant. Miestas turi turėti aiškius infrastruktūrinius objektus, kurių dar nėra ir kurie turėjo irgi vakar būti, kas leis mūsų miestui išsiskirti iš kitų miestų, ne tik Lietuvos, bet ir tarptautiniam kontekste. Ir tada iš esmės mes galėsime džiaugtis, kad mes gyvename tikrai gerame mieste ir mums nereikia jokių kitų na, miestų, į kuriuos reikėtų lygiuotis. Kodėl berniukas tylė?
Nes nesutinku. Aš manau, kad reikia į apklausas kreipdėmėsi ir jos sako vieną paprastą dalyką. Jeigu mes norim apsaugoti miestą nuo Zuoko arba nuo Majausko, tai natūralu, kad Valdas yra vienintelis pasirinkimas pirmam ture, kuris gali įveikti Zuoką antram ture. Tai iš principo įrodo apklausos. Matėm, kad gal čia pasakyti, buvusiam partiečiui atėjus į rinkimus, ten buvo šiek tiek mūsų tos pozicijos susviravusios, bet na, tas, kaip sakant, vienadienis efektas subliuško ir mes tas pozicijos, ne tai, kad sakyčiau, susigražinom, bet kitų kandidatų pozicijos pamažėjo. Mes stabiliai išlaikom iš principo tą pačią bazę, kuri apie 16-18% pagal apklausas. Aš supratau iš tavo to, kad tu sakai, kad Tomo Vytauto Raskevičiaus jūs jau nematote antrajam ture. Pagal apklausas ten tikrai gerokai atsilieka nuo pirmojo trejetuko, vadinkim. Ar aš teisingai matau? Nu, tų apklausų buvo įvairių, bet jeigu imtume tas apklausas, kurios turėjo mažiausią paklaidą, apie 3%, kas yra normalu ir standartiška sociologijoje, tai iš tikrųjų tas ketvirtukas taip ir dėliojasi, kad Artūras Zuokas gal ten daugiausia šiai dienai renka, mano antra vieta, tada Majauskas su Tomu Vytautu yra trečioje ketvirtoje vietoje su jau didesniu atsilikimu. Bet nenustepčiau, kad Tomas galėtų visgi iššauti, kaip čia pasakyti, aplenkti Majauską, bet reikia nepamiršti, kad dažniausiai trečią vietą rinkimuose užima tautinių mažumų kandidatas ir Tomaševskio reikia irgi netmesti. Tomaševskis nėra tautinė mažuma. Jis yra vata, jis nėra priklausomas kokiai nors etniniai grupiai. Vatizmas yra virš etniškumo. Kalbant apie etniškumą, ką tik, o mes rašinėjom antradienį, Viktor Voroncov, kurį mes puikiai pažįstam kaip teisingą ir gerą vyrą, bet jis vis tiek neatsikrato tų. Žodžiu, jis parašė, kad Tėvynės sąjungos jis neberems, nes Tėvynės sąjunga yra nacionalistai ir jūs sąraše nėra nei vieno kitos, nu, reikia suprasti, nei vieno kitos tautinės mažumos atstovo. Tai iš jo, aš leisiu savo truputį ilgiau pakalbėti, iš jo šito parašymo susidaro įspūdis, kad žmogus gyvena tais laikais, kai Sovietų sąjungos deputatų sjezde visada turėjo būti Olenevodas iš Kamčiatkos, asiliukų tratytojas iš Kišlako ir tiek vyrų, tiek moterų ir panašiai. Ir žmogus truputį labai supranta, kas yra meritokratija. Ir aš jo paklausiau, dar nemačiau, kai jis atrašė, o tu ką nors girdėjai apie tai, kad koks nors Lenkas ar Rusas prašytųsi į Tėvynės sąjungą ir jam būtų užtrenktos durys dėl to, kad jis yra Lenkas ar Rusas. Ir paprašiau įrodymą, aš nežinau, ką jis parašė, aš dar nežinau. Tavo komentaras. Nu, aš niekada netikėjau tom teorijom, jeigu tu pasiimsi į savo sąrašą kokį lenkišką, rusišką pavardę, čia stepsi toks internacionalas, kur už tave balsuos tenais kažkokios tautinės mažumas. Tai mano pagrindinis dalykas, beje, niekada per paskutinius rinkimus ir mes neturėjom ten kažkokių rusiškų šreikštų pavardžių ar lenkiškų, ne tai yra esmė formuojant komandą. Kompetencijos, patirtis ir noras dirbti yra pagrindinis dalykas. Mano paties padėjėja yra lenkaitė. Mes puikiai sutarėm ir jinai papasakojo, kokios kalbos vyksta, tarkim, tam tikrose grupėse. Ir irgi yra, man atrodo, stereotipų laužimas, kad naujos kartos, jaunos kartos Lenkų kilmės vilniečiai nebežiūri, kad būtinai reikia balsuoti už Tomaševskio partiją, ar būtinai už lenkišką pavardį, jie žiūri, vėlgi, kas siūlo. Tai, nu, duok dėvę, kad mes eitume tą linkmę. Ir man nėra jokio skirtumo, ar yra rusas, ar lenkas, ar baltarusis, ar žydas, man visi yra vienodi, bet pirmiausiai žiūrim į turinį. Ką žmogus turi galvoje, ką šneka, ką supranta. Gal toks yra, taip, čia pasakyti. Jau tas ponė, klausim tas. Jie nebe toks jaunas, koks norėčiau būti. Dažnai mum primeta tą partiškumą, ne va, kad mes čia savo tos partiečius labai saugom, arba kad tautinės mažumas kažkaip pengiam, tai, man atrodo, Valdo pavyzdys savivaldybėje yra visiškai kitas, kad jis jo dešinioji ranka savivaldybėje, kaip minėjo, yra Lenkaitė, o pirmi du žmonės, kuriuos prieš 8 berods metus jis atleido, tai buvo konservatoriai skyrių vadovai, su kuriais tiesiog, kaip Valdo sakė, nėjo dirbti. Tai, kaip sakant, rezultatai, o ne partinis biletas. Okay. Tiesiai šviesiai, ar Bartoševičius susirūksta? Pamatysim turbūt per rinkimus, bet ką rodo apklausos ir ką su žmonėm. Tiesiog šnekam, kad nu, atskiria, kur yra asmeninė atsakomybė už nusikaltimą ir kur yra bendruomenė, kuri nieko čia šiuo atveju dėta. Tai Vilniaus rinkėjai yra protingi, man atrodo, jie
sugebės atskirti, nepaisant to, kad kai kurie ten marginalai bando taškytis, tikėdamasi, kad prilips šitą istoriją. Berniukas? Aš, kadangi su choro Žaliukas absolventas, man yra sudėtinga išnekėti apie šią situaciją. Nežinai, ne, čia jaukais, bet situacija yra rimta ir daug kas kaltina konservatorius komunikavimo stoka, tinkamo komunikavimo ir netgi melu. Ką rodo sociologija, konkrečiai iš mūsų apklausų, ką mes darėm, tai tie, kurie niekad nebalsuoja ir nebalsuos už konservatorius, Kristijono istorija jiems, kaip sakant, yra 100% lemia tai, kad jie niekad nebalsuos. Mūsų elektorato arba tie, kurie galimai už mus balsuotų, dešinieji, jiems tai nedaro jokios įtakos. Jie kažkaip bent savivaldos rinkimuose tai atskiria. O, kaip sakant, kas liečia komunikacinius tos nesklandumus, tai mes to pasižymim kaip bendruomenė. Tai mūsų yra... Niekada nepraleidžiam progos iššaut savo koją. Gerai, pastrateguokim vis dėlto, kad žmonės, aš tikiu, kad tie, kas čia žiūri, daugumą supranta, bet vis dėlto gal strateginis aspektas. Antram turi du kandidatai, tai? Ir tikėtina, kad jeigu tu patenki antrą turą, tai visi tie, kurie balsavo už Tomą Vytautą, ir tikėtina dalis tų, kurie rinkosi Majauską, eis už tave tik tai tam, kad nepatektų Zuokas. Ar aš teisingai sakau? Yra tokia teorija, tikrai yra reali, nes Vilnius iš principų yra dešiniųjų miestas. Tą matom ir per Seimo rinkimus, ir per prezidento rinkimus, ir savivaldas paskutiniai dviejai rinkimai rodo, kad iš tikrųjų čia yra centro dešinės miestas. Artūras Zuokas renka labai plačią publiką ir ne pačią turbūt įspūdingiausią. Tai jo tas pataikavimas tai visai vatai, vengimas aiškiai pasakyti savo pozicijos, nu, gal tai yra natūraliai iš jo, kaip sakant, iš vidaus kylantis dalykai, nes jis 14 metais aiškino, kaip ten tas Krymas buvo su kažkokiais neva argumentais iš Ukrainos atplėštas. Tai tas susivienimas ir balsavimas, neprileidžiant praeities šmėklos atgal prie Vilniaus vairo, gali būti. Tai žiūrėsim, bet aišku, mano pagrindinė žinia, kad nu, aš nenorėčiau, kad tai būtų pagrindinis motyvas, visgi aš einu su aiškia programa, su aiškia komanda padaryti konkrečius darbus Vilniui ir norėčiau, kad čia būtų pagrindinis žmonių pasirinkimas. Kas tavo vertimu yra geriausias po tavęs? Iš kandidatų? Taip. Nu, turbūt Tomas Vytautas Raškevičius. Raskevičius, taip. Bet jūsų tada skiriasi doktrinos. Kiek aš žinau, tu esi už tai, kad gatvės toliau nebūtų siaurinamas. Jo, tai turbūt su kiekvienu kandidatu gali rasti dalykus, kurie atrodo vienodai programuose ir dalykus, kurie skiriasi kartais ir kardinaliai skiriasi. Bet žiūrint iš viso nuo konteksto, kiek yra šnekėjimo ir kiek yra pasirengimo pačiuose rinkimuose, man atrodo, kad jis mažiausiai yra populistiškas. Tiesiog nešneka tai, ko nereikia, yra susipažinęs su miesto problematika. Ar tikrai susipažinęs? Aš be sarkazmo klausiu. Jo, man atrodo, kad jis tikrai yra įsigilinęs į tam tikrus dalykus. Tikrai aš klausiu, sakau, tu vis tiek, jis buvo tarybos narių gal metus ar pusantrų nepilnus, kol išėjo į Seimą. Nu, tai tos specifinės žinios matos, kad pas yra tikrai sudėtos dabar šviežiai galva. Ir tai yra gerai, nes rodo atsakomybės jausmą. O kaip su tom, nenoriu sakyti spekuliacijom, man atrodo, kaip legit dalykas, kad jeigu jis patenka, tai Zuokas. Koks ten skirtumas? Šimašius toliau vairuoja iš galinės sėdynės. Dar kitaip paklausiu. Kas ten pagrindinis sektantas pas juos, tai vadinkim partijai? Prisiskaitęs knygelio apie tai, kaip reikia daryti, kad motoristams būtų blogiau. Vėl nežino, kas ten tas jų ideologinis lyderis. Tai nu, Šimašiaus įtaka, man atrodo, iš tikrųjų gali išlikti, nes ir taryboj bus. Be jokios abejonės, bet... Nu, čia tokia teorinė galimybė, kad tai galėtų atsitikti. Visgi nu, matom, kad rinkimų baigtis bus tokia, kad nu, nebus Laisvės partijos meras daugiau. Aha. Berniukai? Aš atliksiu šiandien tokią sociologo Mažvydo Jastramskio funkciją ir šiek tiek dar norėčiau ties Zuoku ir antrų turų grįžti. Tai, taip, čia iš tikrųjų įdomiausias ko gero klausimas. Zuokas iš principo labai aiškiai yra kairės kandidatas ir jau, sakyčiau, trečius rinkimus iš eilės ir mes matom jo labai aiškias lubas 40-42%, kurios ribosis tos niekaip neperžengia. Tad viena vertus natūralu, kad žmonės, kurie balsuoja prieš Zuoką, vienysis aplink kandidatą
kuris bus antram turė, tikėtina Valdas. Bet yra ir antras aspektas, kad na, Valdas iš principo turi didžiausią šansą visos dešinės balsų surinkti, nes jisai, na, ta prasme, netrigerina kitų partijų palaikytų. Ta prasme, tie, kurie balsuoja už liberalų sąjūdį, nemato Valdo kaip kažkokio tokio, kaip čia pasakyti, klerikalinio konservatoriaus, kuris negalėtų atliepti, nežinau, jų idėjų, lūkesčių ir panašiai. Mes su Danieliu vis dar puikiai sutariam. Okay. Okay. O ta mergaitė Radvilė? Morkūnaitė? Ne. Mikulėninė? Ne. Eglė Radvilė? Eglė. Aš buvau sutikęs netyčia Anykščiuose, jinai ten irgi tos toga, mes susipažinom, tai aš dabar Eglę niekad nepamečiau. Gerai, jeigu jis, tu tampi mero ir Laisvės partija irgi yra taryboje, obviously. Nu ir pradedat laužyti jėtis, tu sakai, gatvių daugiau nesiaurinsim, kad taip sakant, tu užkardai tą mano įsitikinimų sektantišką radikalumą, o jie tau sako, ne, mes tada nesutarsim ir mes neinam į koaliciją, kas tada? Teoriškai gali būti toks scenarijus. Mes matėm, kad nelengvos darybos buvo ir po Seimo rinkimų, kai konservatoriai turėjo sutarti su Laisvės partija ir tam tikros vietos ir liko tokios būtent, susitarė, kad jie nesutarė. Tai miesto atveju gal tokių nu, vietų gali būti mažiau, bet nu, jos bus daugiau tokios iššūkinio žanro. Nebus tos lengvos darybos, tas yra akivaizdu, bet ir tos darybos dažnai būna tiesiog nematomas. Daug kas nurašo, kad čia po derybinis laikotarpis po rinkimų yra savaime suprantamas, bet susitarti dėl darbų, pasirašyti koalicijos sutartį yra nemenkas iššūkis, nes tai yra žemėlapis tavo 4 metų darbose. Tai meras ir didžiausia frakcija be jokios abejonės turi lyderystę šitoje vietoje. Aišku, yra raudonos linijos, kurių mes negalėsim peržengti ir galbūt tai galėtų tapti priežastim, dėl ko su viena ar kita ten frakcija, kuri bus išrinkta, nepavyks dirbti koalicijai. Bet turėti daugumą, aš manau, kad tikrai pavyks. Nes vienas dalykas, ką rodo ta pati sociologija, sociologas Adomas neleis sumeluoti, mums rodo daugiausia mandatų taryboje. Tai didelis bus didelis postumis, o prie savo frakcijos prikviesti arba sutarti su kažkuo dirbti, su kuo mes norėtume dirbti dėl konkrečių darbų, man atrodo, tikrai tos 26 balsus minimalius pavyks. 26, nes priminsiu žiūrovams, kad 51 narys yra taryboje, reiškia 26 yra ta minimali persvara. Taip. Kas ten dar eina? Aišku, tai yra dėl Zuoko, bet kaip be būtų ta jo partija, kaip jinai besivadintų. Laisvė ir teisingumas. Žemaitaičio partija. Žemaitaičio partija, būtent. Žemaitaitis ten yra pirmininkas, o Zuokas ten yra narys. Tai šito niekad nepamirškit. Suprantat, Žemaitaitis. Zuokas su Žemaitaičio vienoj partijoje, ar suprantat? Jūs tai suprantat, bet paskleiskit savo šeimose, kurios gal nesuprantat, ten kokiams mama ar tėtis, kas jis balsuoja. Su Žemaitaičio Zuokas. Ar aišku? Tai va, ta partija, aišku, dėl Zuoko asmens, ji turi daug procentų apklausose, bet į tarybą ten turbūt vienas Zuokas tik pateks, tikėkime. Nesakyčiau. Ne. Manau, kad bus antra gausiausia frakcija po mūsų. Tu manai. Nu, taip jau yra per rinkimus. Tai naunėjimai. Balsuoja paskui merą. Jau palaiko merą o rinkimuose, tai pabalsuoja už tarybos sąrašą. Pagrindinis skirtumas, kad nacionalinėse apklausose Laisvė ir teisingumas, kai tai rašoma, šalia rašomas yra pirmininkas Žemaitaitis. Jeigu tu apklausoje, kaip ir biletenyje bus rinkimuose, bus sąrašo lyderis, bus parašyta Artūras Zuokas, natūralu, kad jis tą partiją patems. Tai jeigu mes ten taip tai tikimės 14 kokių vietų, tai aš manau, kad jie apie 10 tikrai turės. 10. Kaip mano kadencijoje mūsų konservatorių buvo 10. 17. Gerbimi, kas ketinat balsuoti už Laisvę ir teisingumą? Kadangi ten greičiausiai bus neteisybė ir parašyta ne ta pavardė, bus Zuokas, o turėtų būti Žemaitaitis, nes jis partijos pirmininkas yra. Tai būkit geri, ant biuletenio nubraukit Zuoką ir parašykit Žemaitaitis. Ir dar pribraukykit ko nors. Ir mes, tada bus viskas gerai. Bet jeigu neužvaldo balsuojat, nes tai bus sugadintas biuletenis. Ne. Čia tie, kurie ketina balsuoti už Zuoką. Gerai, tai mes kaip ir... pakankamai plačiai aš to jas negirdėjau kalbant, bet čia mano turbūt klaida, aš mažai sakau, nedaug sakau.
Tu esi sakęs, kad tu gatvės atsiaurinsi, grubiai kalbant. Ar tu nesi to sakęs? Ar tu kokią nors minėjai protingą kompromisą? Ne, aš nesakiau, kad gražinsim tai, kas buvo, nes dar kartą kišti pinigus į tai, kas ką tik buvo sukišta, jau yra neberacionalu. Padarysim tų esminių bagų, kurios yra tose gatvėse ištaisime, tai yra įvažiavimo į kiemus, kur spec transportas, kaip atliekų mašinos, negali įvažiuoti į žiemą, kaip sniego prisistumdo, ar ten gaisrinės nelaimės atveju negalėtų įvažiuoti ant žiedų, tų vadinamų išsukimus reikia praplatinti, nes tiesiog irgi didelių gabaritų automobiliai neišlaužia posūkio. Ir paliksim ramybėj, kažkurio metu tas gatves. Bet visas dėmesys, akcentas, pinigai ir žmogiškieji tie ištekliai bus skiriami gatvių infrastruktūrai gerinti. 230 km Vilnių šiai dienai yra prikapsėję blogos arba avarinės būklės gatvė. Tai mes kalbėjom dar kažkada čia. Jo, tai ir tas labai matos dabar, kai turėjom žiemą, kur ta oro temperatūra pliusas minusas, ja. Gadinasi dangos, dobės, vilniečiai daužo automobilius pikti, tai, nu, tai va čia bus didelis iššūkis susirinkti visos Lietuvos asfaltą ir sutvarkyti Vilniaus gatves. Įdomai. Aš tai dar gal pastebėčiau dėl to paties siaurinimo, kad tai iš principo taip kaip plačiai išneka Laisvės partijos atstovai, kad neva, kad gatvė yra ne tik važiuojamoji danga, kad yra šaligatvis ir dviračių takas ir apšvietimas, tai aš manau, kad nieks iš mūsų tam neprieštarauja. Natūralu, kad jeigu tu kažką darai, tu turi iškart padaryti ir sutvarkyti gerai. Kur didžiausias bagas įvyko jų sistemai? Kai tu viską darai teplep, darai be techninių projektų tam, kad būtų greičiau, tam, kad tu, kaip čia pasakyti, daugiau spėtum nutiesti kilometrų, ir tada gale dienos tu darai gatvės remontą, kuris yra kiek 30% brangesnis. Nuo 30 iki 50% brangiau ir laiko prasme tai užima daugiau, nes reikia inžineringą visą perkelti ir panašiai. Ir realiai, ta prasme, kas blogo gali nutikti? Tu padarai papildomą infrastruktūrą, apšvietimą, viską sutvarkai aplinkui ir visuomenė prieštarauja. Todėl, kad tu darai bet kaip. Nu, saulėtikio pavyzdys yra geriausias. Ta prasme, padarė, kad nepravažiuot. Tada nepagalvojo, kad yra įsukimai. Nepagalvojo, kad yra prisukimai, nes nedarė be techninio projekto. Adomai, aš nemanau, kad... Okay, čia gali būti kvailumo pagimdyti bagai, bet aš manau, kad čia yra peržengta riba, už kurios turi būti dedami antrankiai. Aš tą sakiau ir sakysiu, ir aš kreipiuosi į STT ir visus farus Vilniaus uždėkite antrankius, nes vis tiek tą teks padaryti anksčiau ir vėliau, kai bus padaryti. Donaldą Mėželytą mes mandagiai apsirašėm Facebook'e. Jį pripažino, kad danga buvo asfalto, sakydamas asfaltas, aš turiu minį kolektyvinį asfaltą. Apskritai kelio danga per siaura, per plona tam, kad triukšmingumas būtų mažesnis ir jį pripažino, kad tai buvo klaida. Tai dabar tie didžiuliai ruožai, ten Žalgirio gatvė, Ozo gatvė nuo Sankryžos Kalvarijų iki Akropolio. Ir tas ruožas, tas pastarasis ruožas yra naujas. Ir ten jau lopai, ir ten dar nėra juostų, aš nežinau, kad ketvirtas ar penktas mėno ten nėra juostų. Ozo gatvė. Keista, kaip ten avarijų nėra, ta prasme, tai kas, tu važiuoji kas, ir nežinai, kur važiuoji. Kas atsakingas už tai, kad jis šiandien yra tokia ir labai tokį ilgą laiką, tai čia yra antrankiai, ponai. Čia yra antrankiai. Žinot, mes 19 metais pradėjom kuruoti Vasodomo atėję dirbti sporto sritį ir radom sporto infrastruktūros praeito sezono darbus padarytus su mokyklų atnaujinimu. Buvo išleista tenais apie 50 tūkstančių dviejų ar trijų stadionų atnaujinimui, kur tiesiog buvo išlygintas žemės plotas, užsieta žolė ir kažkokia olandiška sėkla, kuri net netinka Lietuvai. Ta žolė ten, kur išdygo, kur neišdygo. Vaikai ten gal savaitę pažaidė, viskas virto bulvių laukų kupstais ir tie stadionai buvo nenaudojami. Ir kaltų nėra? Kaltų nėra. Nu, mes jų neieškojom, bet mes supratom, kad labai aiškia taisyklė, kad tu turi daryti projektus kokybiškai, remtis ekspertais, specialistais, kurie tau sudėlioja planą ir to entuziazmo pulti daryti, kaip tau atrodo, čia negali būti. Čia. Tai tam tikras kokybės standartas buvo įvestas, matyt, natūralu, kad ir čia turėsim labai rimtai sėsti ir susitvarkyti su gatvių tvarkymo standartu. Pradedant, koks turi būti asfalto, pagrindo storis, kokia turi būti techninė priežiūra, turi būti standartas įvestas dėl šulinių standarto, nes šiaip siaubas kažkas. Tai va, tokių atrodo elementarių iš pažiūros dalykų, kur ten kelininkai ar įmonės, kurios yra rangovas Vilniaus miesto savivaldybėje, turėtų tos savaime dalykus įspręsti, bet numatom, kad taip nėra. Aš matau nauji šuliniai, dangčiai šuliniai, kurie uždėti ten ant sąlyginai dar neblogos gatvės,
Ir jie dar net nėra iškrypę, kas yra labai retas atvejis, bet pats dangtis yra su įdubimu. Jis gal tinka pešiųjų gatveliai, bet tame dangtį yra tas išorinis žiedas aukščiau negu tas vidinis blynas. Ir tai jau yra užprogramuotas. Tarsi, taip negali būti. Koks ten bežionė tai padarė, jūs man pasakyti. Šiaip net Vilnius Tech, Gedimino technikos universiteto, yra atskira katedra, kuri apie kelių infrastruktūrą daro mokslinius tyrimus. Nu, tai Vilniaus studijos yra labai analizuojamas. Ta prasme, studentai mokosi iš tų klaidų, kurios daro Vilniaus miesto savivaldybė tvarkydama gatves. Tai. Man teko girdėti per COVID-ą diskusiją apie būtent šulinių dangčius, ir ten visa technologija buvo išaikšta. Nieko ten stebuklingo, tiesiog turi būti reikiami pagrindai, izoliacinės medžiagos, amortizacinės medžiagos, kad jos atlaikytų krūvius, sunkia svorio autobusų. Reikia dar vieno komponento labai svarbaus. Reikia bausmės neišvengiamumo kriterijų įgyvendinti ir uždėti antrankius. Matot, aš tai manau, kad didelė problema yra, kad ne visi turi tą supratimą, kad pigiai daryti labai brangiai kainuoja, taip, ypatingai išnekant apie valstybės pinigus. Ir mes turim tą labai gerą... Prašau, ne valstybės, o mūsų visų pinigus. Tai ir tas pavyzdys apie mokyklų aikštynus, jis yra labai, labai gerai iliustruojantis. Kai mums teko perimta sporto infrastruktūrą, vieno stadioniuko atnaujinimas kainuodavo apie 80 tūkstančių eurų. Tai reiškia, padarydavo žemės darbus, asfaltą išliedavo, ir pasėdavo tą puikią žolę. Ir realiai kitą sezoną, aikštyno nebelikdavo, vėl reikdavo tes darbus. Mūsų, kaip sakant, prototipo stadiono kainuoja apie 250 tūkstančių, kas jau buvo skandalas, nes jau anksčiau atnaujinom už 80 tūkstančių. Mhm. Bet kiekvienas iš jų pradėtas prieš 4 metus vis dar stovi ir stovės... Tikrai, o tai kur auditai, ponas mero pavaduotojo? Oi, tai tie auditai kažkur yra, bet žinot, projektas įsigyvendina, tada pasimato klaidos, tada vyksta rinkimai, pasikeičia kadencijos, vis tiek, tie auditavimai eina iš paskos, kai jau yra pinigai išleisti, kai yra nupjautas grybas ir panašiai. Tai šiuo atveju prieš pradedant darbus reikia turėti tą atsakomybės jausmą. Ir čia šiuo atveju aš negaliu visko suprasti ir visus ryčių išmanyti iki ekspertinio lygio. Tai pagrindinis dalykas, kiek mes kalbėjom, ar tai būtų energetikos srity, pavyzdžiui, dėl tų pačių atliekų konteinerių tipažo, aikštelės kokios turi būti, ar Vilniaus vandenų nuotekų valyklos rekonstrukcija. Tai ateina žmonės, kurie supranta, išmano ir tau sustato programą. Tu turi jais pasikliauti ir girdėti, o ne pult entuziastingai sodint invazinės robinijas. Žolė iš Olandijos skamba kontroversiškai. Tai... Mokyklos stadionai. Na gerai. Tai dėl to mes ir sakom, kad miestas yra sudėtingas mechanizmas, visos rytis yra svarbios, aišku, yra vienos labiau svarbesnės, galbūt nes tiesiog yra labiau apleistos, bet atsakomybės jausmas ir mokėjimas vadybinius principus sudėlioti taip, kad bent jau tokių klaidų nebūtų. Tai čia yra patirties reikalas. Paminėjai konteinerius ir aš turiu pasidžiaugti, kad jūs, ponai, esat tie du ponai, kurie pastatė konteinerį prie eksponuojamą nuduštų rusų fašistų tanko su užrašu, kad gvazdikus reikia mesti čia, kažkas tokio. Gvazdikų žvakės ir sovietinė nostalgija. Okay. Ir kiek jums tai kainavo iš mūsų mokesčių? Ne, aš jau kalbu. Gerai, bet kadangi apie tai kalba, tai kaip gerbiamas merė, ar pastatysit, ar aš duosiu pasiūlymą, aš norėsiu vadovauti tam dalinį. Raitos policijos eskadronas. 30 žmonių ant žirgų. Vietoj arklio bus Citroenai? Ir tai policijai vadovausiu aš ant Citroeno. Ir mes gainiosim vatnikus po Vilnių, jos ten... Nepažeisdami įstatymų, ne, bet mes juos išnaikinsim, nepažeisdami įstatymų. Jeigu grafiti departamentas dar bus. Tai grafiti departamentas, jeigu tu ofise, tai aš tavo dešinio ranka šitam lauke. Bus gerai. Deal. Kaip čia karas prasidėjo, tai tie vatnikai buvo sukišę savo galvas į urvus ir kurį laiką nesimatė. Tai tiesą sakant, man net nekilo mintis, kad čia pastačius tanką iš fronto atsiras šia gvazdikų. Net šituos balvonus Antakalnio kapinėse nuiminėjant žiemą, ten buvo keli atėję regeliskai pasifilmuoti.
Bet kažkokių didelių tenais raudų nebuvo. Tai va čia tas dabar... Tai čia akcija koordinuota. Sorry, jo, tai jau. Akivaizdu, kad yra koordinuota akcija, užsakyta, mokami pinigai, kad kelti įtampas, kurti propagandinius matytus sužetus į šitiem ruporam. Mhm. Tai nulinė tolerancija. Mhm. Dėl to šiandien ir atėjom, mes su Adomu ryte darbo dieną pradėjom su konteineriu, pastatėm ir pasakėm, kad čia nebus nuomonių pluralizmo šitoje vietoje. Yra labai aiškiai pasakyta ir labai aišku valstybės linija ir miesto linija, kas yra kas. Tai visiems batnikam, kuriem nepatinka mūsų valstybės linija, miesto linija, kaip sakant, pro sieną išleisim, važiuokit ten, kur jūsų laukia. Jūs sakė, veikia konteineris, ateina senis tos tokios tipinės, padeda kažką, jaunimėlis išmeta, tada senis vėl eina pirkt žvakučių. Gal negražu juoktis, bet žiedinė gražu. Matot, kame yra problema? Čia šitoje vietoje svarbiausia priežastis, dėl ko jie čia taip drąsiai jaučiasi. Ir jie iki šiol nuoširdžiai mano, kad Rusija karą laimi. Dėl ko? Dėl to, kad jie tarpsta toj savo informaciniai pelkiai. Mes su jumis pažiūrėsim kokią savaitę tik tai Solovjovo laidas. Mes irgi pradėsim nežgėlės ant tanko. Gal pusantros savaitės reikės. Nu gerai. Pabaigai visai trumpai. Mes viską išsiaiškinam. Nebent kažką nori pridurti valdį. Tai turėjom gerą laiką. Turėjom intensyvę kampaniją. Ir tas laikas, kuris ir nebuvo galbūt labai lengvas, nes reikėjo iš tikrųjų daug ir sunkiai dirbti, ir laisvalaikio, ir šeimos sąskaitą. Mhm. Pirmiausiai yra prasmingas, nes mes dirbam dėl to, kad pirmiausiai tikim mūsų miestu, turim aiškę viziją, turim to sveiko patriotizmo ir kol dar esam šiek tiek nepasenę, dar turim tos jaunatviškos jėgos, tai siūlom savo paslaugas vilniečiam ir siūlom, kad mūsų darbintų tvarkyti jų miestą ir vesti priekį. Adomai. Aš nuoširdžiai pasakysiu, baisu darosi vien nuo minties, kad valdas taps meru, nes žinau, kiek daug reikės dalykų padaryti. Jūs tai... abu po mažą obliutką turit. Aš atsiprašau, kad terminijos. Taip, valdas, taip, pirmas ar antras? Pirmas. Tinį mėnesį, jeigu to... Mergaitė, jo. Pas tave vyresnės. Du kartus vyresnė, pusantrų metų. Dvigubai senesnė. Jau senė. Ūla linkėjimai. Tai va, tai darosi šiek tiek baisu, nes žinai, ta prasme... Žinai, kiek daug turi padaryti, kiek daug gali padaryti ir tiesą pasakius, kiek pažadėjai padaryti. Tai man atrodo, gal ir gerai, kad mes į visą tą atsakomybę žiūrim su šiokiu tokiu baimės jausmu, nes rodo, kad greičiausiai dar kažką turim galvoj, bet nežinau, norėčiau atsiprašyti savo magistro vadovės, nes panašu, kad ir šiais metais... Aš galiu parašyti už tą magistrą, 100 eurų. O kokia tema yra? Jos nėra. Jos dar nėra. Executive Business Management. Nu tai įvedi, kaip ten tas vadinasi, kur dabar madingas arba dirbtinio intelekto saitas. Bet kaip visgi vienas? nuskaito jau, kaip sakant. Nes jisai kaip sakant, parašo jis puikiai. Bet jisai netobulėja? Tai yra 90% bet kokiu atveju plagiato, nes jisai juk nu, jisai gyvena. Jisai paima snippetus iš fragmentus, taip. iš visur kur. Ir šiaip net išnašas jis sudeda. Ai, tai jis labai sąžingas robotas. Taip, bet kokiu atveju tai yra plagiato. Okay. Tai. Nu ką, gerai tada. Rinkimai kurią dieną? Trečią? Kovo penktą. Kovo penktą dieną. Kas yra sekmadienis? Sekmadienis. Šis sekmadienis. Ir tada tikėmės kovo 19 už 2 savaičių antras turas. Aha. Balsuot galima nuo šiandien už ankstyvį. Tai va, aš tai ir padarysiu, nes aš labai nenorėčiau sekmadienį ant alkoholio garų atliekti. Aš bet kokią atveju nevairuočiau, bet turbūt tingėčiau. Ne, aš jau ką, aš taip nedarau. Tai gerai, tada... Rinkitės, ką jūs norite. Aš čia nėra, kad agituoju už valdą, nors aš pats už jį balsuosiu ir aš pagaliau matau kažkokį tikėtiną proveržį. Ačiū, valdai sėkmės, ačiū, Domai. Ačiū, Algi, tau. Ačiū visiems, kad žiūrėjo. Iki. Aleliuja. Visa.